Tai iš tiesų, žinant tuos tautų judėjimus per vėlinių šventes, nors ta Lietuva netokia didelė, šių penktadienio vakare matyti pilną šventovę yra džiugu. Rūpi šventieji ir suprantame jų svarbą. Bet, kadangi visi čia pat atrodo vėlinės, tikrai važiuosi čia pat į kapus, tai galima truputėlį ir per tą pusę pažiūrėti. Pavyzdžiui, pagalvoti, kuo, visų šventųjų šventė galėtų būti panaši į, nežinomų karių kapų lankymą. Tokie dalykai yra visose šalise. Ir taip ir vadinamėse, nežinomų. Tai yra, nežinom kiek ten, gal kartais jie žinom, bet tie, kurie palaidoti, jie turėjo ir vardus, turėjo ir pavardės, ir turėjo savo tėvus, bet žuvus nebuvo įmanoma atpažinti. Ir šiandien, kai mes minime visų šventųjų iškilmę, mes pirmiausia kalbame apie šventumo gyvenimą. Mes turime suprasti ir pripažinti, kad iš vienos pusės yra labai gerai. Mes kiekvienas turime ne tik tą vardą, kuris įrašyta į dokumentą, kuris gali būti pats įvairiausias. Kartais tėvai būna labai išradingi. Ir kartais būna, kad galvoju, kuo tas vaikas taip nusikalto, kad tėvai sugalvojo vardą, kurio beveik neįmanoma ištarti. Bet mes visi, bent jau čia esantieji, tai turime ir kaip minimum vieną, o gal tikiuosi ir ne po vieną, dar vieną vardą. Tai yra vieną, kurį gavote Krikšto dieną, antrą, kurį gavote, kurį patys pasirinkote, tai yra sutvirtinimo diena. Ir nežinau, ar tuo metu sakė, bet normaliai jūs renkate ne vardą šiaip, kokį nors, tvarkoj. Tai tu norėjai tokio vardo, tai jisai bus pasėj rašytas, o tada mano norėtas vardas bus per krikštą. Ne, per krikštą ir lygiai taip pat per sutvirtinimą mes renkamės ne vardą, mes renkamės šventąjį. Ir to švento vardą paimam savo, prašydami, kad tas šventasis globotų. Tai iš vienos pusės yra labai gerai, tie didieji šventieji, jų stebuklai, jų žygiai, jų raštai, kurie daug nusipelno, kurie daug pasitarnauti gali mums. Ir kartais jie tokie yra ypatingi, tokie didūs ir tokie jau švytintis nuo tos Dievo malonės, kad mes suprantam, kad mes čia, o jie ten. Mes prašome jų pagalbos, mes prašome jų užtarimo, bet jie yra ten, o mes esame čia. Ir jie yra šventieji, o mes, kaip sakant, paprasti mirtingieji, kažkaip tai kapanojamės to žemės keliu. Ir taip ir po to gaunas, ne tik, kad čia aš, o ten šventieji ir tarp mūsų yra kaip greitkelėje tokia perskyra žalios juostos, kuri gera, saugi, tvarkoj, bet tarsi mus apsaugo nuo to, kad tenai patektume. Ir taip pat atsiranda čia aš, mirtingas žmogus, o ten šventumas. Ir šventumas yra atskirtas tenai kažkam. Tai. O šios dienos šventė nori mums paduoti tam formą arba tam tikrus principus, ko reikia. Ko reikia ir po to galbūt pagalvoti apie tai, kas nėra būtina tam, kad mes taptume šventaisiais. Tai jeigu žiūrėsime į pirmąjį šios dienos skaitinį, tai kalbant apie šventuosius, tai šventasis yra tas, kuris stovi prieš Viešpaties sostą. Savaime aišku, kad Apreiškimo knyga, jinai kalba apie dangų, jau apie ten buvimą. Bet iš šitos pusės šiaip jau. Kai ateinate ir Viešpats yra išstatytas, jūs irgi stovite jo akivaizdoje, galima sakyti, prieš jo sostą. Tai irgi tas yra šventųjų dalykas, žvelgti į jį ir atpažinti jame Viešpatį. Antrasis bruožas arba principas, apie kurį mums giedojo psalmė, tai yra trokšti regėti, trokšti matyti jo veidą. Neteiti, pavyzdžiui, nuoti bažnyčią ir kadagi nuims.
Kadagi galima greičiau eiti namo, arba, ir vėl reikia eiti į bažnyčią, ir vėl reikia ten, nežinau, pasimelsti, ir vėl čia kažkas apie Dievą kažkaip kalba. Bet turėti tą troškimą, aš žinau, kad įvairių būna dalykų ir kartais, ir mums kunigams kartais būna, nenoriu šiandien eiti į mišias. Nenoriu. Tik, pasiekmės kitokias truputėlį, bet tai yra, žmogiška. Bet čia mes kalbame apie jausmą. Kodėl nenoriu? Dėl to, kad galbūt kažkas nutiko mano gyvenime, dėl to, kad dabar galbūt sunkmetis, dėl to kažkas nepasisekė, galbūt blogai jaučiuosi, galbūt sergu ir tas visiškai žmogiškas dalykas. Bet tai yra, toks patyrimas, pojūtis, kartais emocija, kuri ateina ir praeina. Bet esminis dalykas, kad per visą tai eitų tas troškimas. Nenoriu, bet ateinu. Ne jam paslaugą darydamas, bet ateinu dėl to, kad myliu. Ir kaip kažkada, ten ta frazė, kuri ten po to labai taip nuskambėjo ir su interpretavimais buvo, kai ten popiežius dar Pranciškus ten buvo kalbėjo, kur jau gerai prisimenu, ten klausė išpažinties žmogaus, kuris ten nesigailėjo dėl savo nuodėmių. Ir sako, ar tu gailiesi, kad tu nesigaili? Toks, kaip sakant, šachmatais atrodo ėjimas ir žaidimas. Tai čia irgi su tuo, kad kaip ir netrokštu, bet darau dėl to, kad kaip myliu, nesvarbu nuo to, kaip dabar jaučiuosi. Antrasis skaitinys mums kalba apie šventuosius, kad tam, kad būtume šventaisiais, tai pirmiausia, mes turime būti Dievo vaikais. Ir priekaištame mes kaip minimum tampame Dievo vaikais, ne? Ir dangaus paveldėtojais. Ir tas yra svarbu. Ir per tai mes gaunam visas reikalingas malonės, kad galėtume eiti. Ir ne tik, kad galėtume eiti, bet kad visi tenai tampa mūsų giminės. Ir visi čia tampa mūsų giminės. Ir mes, kurie gyvename Švogerių krašte, ir kai nori ką nors geriau, greičiau arba kokybiškiau gauti, tai ieškai Švogerio. Ta prasme. Ir jeigu surandi, tai greičiausiai bus kažkaip geriau. Tai mes ten tų švogerių turime, jeigu pasitikėti AI ir visokiais, tai yra virš 10 000 paskelbtų. Ne? Tai jau paskelbtų virš 10 000. Ir galiausiai, kai mes einame prie Evangelijos, kuri taip atrodo labai paprastai, nerodo, kad šventas žmogus yra tas, kuris gyvenime tais palaiminimais, apie kuriuos Jėzus kalba. Gal truputėlį yra keista, gal niekad nesusimąstėte, bet visų šventųjų iškilmė, kai mes kalbame apie šventuosius, tai mes kalbam arba apie vairiausius kankinius, apie stebuklus dariusius, ten patyrusius, regėjimus ir visus kitokiausius dalykus. Bet kai mes švenčiame iškilmę, mums liturgija pateikė skaitinius ne apie tai, ne apie didžiausius pasiaukojimus, ne apie didžiausias kankinystės. Pateikia tam tikrasme normalaus gyvenimo principus. Gyvenimo principus, kuris yra gyvenimas. Nėra kažkas aukščiau virš gyvenimo. Tai yra buvimas savo kelyje, įgyvendinimas savo misijos, kurią Dievas davė, priėmimas savo pašaukimų ir gyvenimas tame pašaukime. Tam, kad, taptume šventaisiais, nereikia būti nei vienuolė, nei kunigų, nei stebuklus darančių, nei turėti regėjimų. Tai nėra būtina. Ar šventieji gali būti ir tokie? Taip, turim pavyzdžių, bet tai nėra būtina sąlyga. Šventumas yra kiekvienam. Kaip pirmajame skaitinėje mes girdime, kaip Jonas kalba apie tą dangų ir apie tas mines, kurios yra nesuskaičiuojamos. Ir aš jau prieš kelias minutės paminėjau, kad jų yra paskelbtų šventaisiais truputėlį daugiau negu 10 000. Tai 10 000 yra, didžiulė minė, bet yra suskaičiuojama minė. O Jonas kalba apie nesuskaičiuojamas minės, apie tuos nežinomuosius. Mums jie yra nežinomi. Nes jie, atrodo, ėjo per gyvenimą nepastebimi. Bet jie gyveno Dievo gyvenimą.
šventųjų gyvenimą. Būdami tėčiais ir mamomis, vienuoliais, kunigais, būdami gydytojais, būdami vairuotojais, duobkasiais, kepėjais, gyvendami savo gyvenimą ištikimai, stengdamėsi gyventi ne tik dėl savęs, bet stengdamėsi atnešti gėrį į pasaulį. Stengdamėsi padaryti, kad kitam irgi būtų gera gyventi. Jie yra nežinomi mums, bet žinomi Dievui. Dievui, kuris žino kiekvieną vardą. Mes švenčiame juos, visus. Tuos 10 su plius tūkstančių paskelbtųjų ir visus tuos, kurių neįmanoma suskaičiuoti. Mes kartais, manau, gyvename ir sakom, buvo laikai, kai buvo tai didieji šventieji, kada ten galima buvo pamatyti, kada galima, prisiglaust, prisiliesti, kada buvo, atrodo, dideli dalykai veiks, o šiais laikais nieko beveik nevyksta. Pirmas dalykas, kad nieko nevyksta, ne visai sutiksiu. Su didelė Dievo baime sekmadienį vėl lipsiu į viršų. Ir jau yra prieš paskutinis laiptelis ant kopečių. Ir jau ten kojos irgi dreba. Tai bet kokiu atveju Dievas veikia. Ir per 2 mėnesius ten tikrai daug tų votų prisikaupė. Kitas dalykas. Mes einam per gyvenimą ir mes laukime kažko tokio. Čia kaip kartais sako, nesurandu tos antros pusės, kažko tokio, kur pamačiau ir mano. Tai iš vienos pusės taip, tie dalykai jausmiškai jau užkabina, bet santuokos išsilaiko ne tos, kurios laikosi ant kažko tokio, o ant to apsisprendimo gyventi kartu. Kaip sakė, ir džiaugsme, ir varge, laimėje, ligoje, visame kame ir sveikatoje. Tame apsisprendime, kai nenoriu, bet darau, todėl, kad myliu. Žinote, gyvenate gyvenime ir atrodo, kiek gyvenime tikrai mažai šventumo yra. Aplinkui tiek bjaurių dalykų vyksta, tiek negerų dalykų vyksta, tiek kančią keliančių dalykų vyksta. Bet, manau, nepastebite to šventumo, kuris yra šalia. Užmirštame, kad tas, pietų padavimas ar vakarienės, kai sugrįžta iš mamos pusės, kuri mama irgi pavargusi, yra šventumas. Pamokų padarimas, tėvams neraginant, kambario susitvarkymas, yra šventumas. Sąžiningai darbo atlikimas yra šventumas. Mūsų šypsojimas, pasimeldimas ne tik už save, už savo artimuosius, tie, kurie man rūpi, bet prisimint, kad esame ne tik kad bažnyčios dalis, bet pasaulio dalis. Yra šventumas. Šventumas yra. Tarp mūsų mes prasilenkam su tai šventaisiais. Ir čia šventieji susirenka švęsti šventųjų iškilmes. Šventumas yra arba turėtų būti labai kasdienis dalykas. Nes tai yra gyvenimo dalis. Filme Gladiatorius, kai generolas Maximus prieš mūšį kreipėsi savo karius, norėdamas juos įkvėpti, norėdamas juos padrąsinti ir eiti, nes mes suprantame, kad iš tokių karų labai daug kas negrįždavo. Jis sako, laikykitės, likite su manimi. Ir jei atsidursite vieni, jojantis žaliuose laukuose su saulė veide, nesijaudinkite. Jūs esate danguje, nes jau esate mirę. Broliai, tai, ką darome gyvenime, atsiliepia amžinybėje. Tai, ką darome gyvenime, atsiliepia amžinybėje. Šventumas prasideda ne po to, kada mus pradeda minėti vėlinių oktavoje. Šventumas jis turėtų prasidėti čia ir dabar. Su kiekvienu mūsų pasirinkimu. Su kiekvienu atsilaikymu prieš nuodėmę ir prieš gundymą.
Tai yra tas nematomas šventumas. Daugelis nesužinos niekada tų kovų, kurias jūs kovojate ir laimėjote, kažkurias pralaimėjote. Tai yra jūsų ir Dievo reikalas. Šventumas yra ne tas, kuris turi būti demonstruojamas. Jis ir pats švyti. Taip, šalia vienų žmonių yra gera būti ir ramu būti. Kad nežinai kodėl. Ne todėl, kad jis arba jį tau patiktų. Ne todėl, kad jis arba jį tau yra kažką padarę. Vat tiesiog kažkas. Vat gera būti. Ir kartais su tokiais žmonėmis norisi, kaip tiem trim apaštalams, kur sako, pasistatyti palapines tris, ir būti tiesiog. Tai atrodo, niekur nesinori eiti. Ir tai ne žmogaus, tai yra tas Dievo veikimas žmoguje. Vienas garsus katalikų rašytojas yra pasakęs, sako, vienintelis tikras liūdesys gyvenime, vienintelė tikra nesėkmė, vienintelė didžiausia tragedija gyvenime yra netapti šventuoju. Nes čia yra mūsų gyvenimo tikslas. Nepriklausomai nuo to, koks jūsų pašaukimas, nepriklausomai nuo to, kokia jūsų misija. Tikslas yra tapti šventaisiais. Tai yra tapti pagal Dievą. Ir nepriklausomai nuo to, kiek mes pasieksime gyvenime, kiek mūsų postai sulauks laikų, o video šerų, jeigu mes nepasieksime šventumo, visa bus bergždžia. Ir visa, kas neveda į šventumą, tas veda nuo jo. Ir mes švenčiame visų šventųjų, tų nesuskaičiuojamų šventųjų dieną, kaip įrodymą ir kaip padrąsinimą. Nepriklausomai, ką jūs apie save galvojate. Tai yra įmanoma, jei Dievui leisti veikti. Amen.